piktas debesis, miško žvėrys, saulės zuikučiai, vištytės, miško zuikiai. Ši istorija nutiko pavasarį, atėjo Velykos. Saulės zuikučiai ruošiasi dažyti velykinius margučius. Ar paruošti dažai? Nepamirškit teptuko, kaip leisime su žemė marginti kiaušinį. Šitokios kalbos labai nepatiko piktam debesiui. Nekenčiu pavasario, nenoriu margučių, uždengsiu saulę, nebus Velykų. Kaip tarė, taip ir padarė. Miško žvėris išsigando. Kas bus, jei saulė nepasirodys, saulės zuikučiai nenumargins margučius, Velykų nebus. Miško zuikiai nutarė padėti savo giminaičiams saulės zuikučiams. Iš samanų išvilsime žalių beržų. Iš uodegos plaukų pasidarysime teptukus. Rytoj nueisim pas vištytes kiaušinių. Kitą rytą miško zuikiai nuėjo pas vištytes. Vištytės nustebo, kad jas aplankė ne saulės zuikučiai. Mes laukiame saulės zuikučių, jums kiaušinių neduosime. Jei neduosite mums kiaušinių, Velykų nebus. Piktas debesis neleidžia saulės zuikučių į žemę. Vištytės greitai sudėjo kiaušinius į vežimėlį ir atidavė miško zuikius. Visą naktį miško zuikiai sunkiai dirbo. Jie nemokėjo taip dailiai marginti margučių kaip saulės zuikučių, bet labai stengėsi. Rytą piktas debesis pažvelgė į žemę. Jis pamatė pilną pievą nuostabių margučių ir iš pykčio sprogo. Bum, valio su Velykomis! Plojimai.